Sveiki, čia Leonas su nauju video. Šiandien mes pasigaminsim 3 sūrių lazaniją. Kviečiu žiūrėti. Kągi bičiuliai, kaip visuomet pirmiausia apžiūrėkime ingredientus reikalingus mūsų patiekalui, o mums reikės jautienos faršo, pas mane 800 gramų, kadangi mūsų lazanija bus 3 sūrių, tai mes naudosim rikotą sūrį, mozzarella sūrį ir smulkintą parmezaną. Taip pat mums reikės alyvuogių aliejaus, trintų pomidorų 2 skardinės, makaronų lakštų lazanijai, taip pat naudosim baklažaną, grybus, porą kiaušinių, svogūną, morką, tomatų pastą ir baziliką. Iš prieskonių naudosim itališkas žoleles, druską, juodi malti pipirai, taip pat česnako keletas skiltelių ir jalapenas. Tokie ingredientai. Dabar mes užsikursim grilių, kol įsikais, pasiruošim įdarus. Taigi kviečiu žiūrėti. Taigi, kol mūsų grilis kaista, mes susismulkinam svogūną. Smulkia tarka susitarkuojam morką. Kubeliais pasismulkinsim baklažaną. Toliau susismulkinam grybus. Pasismulkinam česnakų skilteles. O taip pat, jeigu mėgstate šiek tiek aštriau, siūlau įdėti truputį jalapeno į mūsų faršo įdarą. Taigi mūsų anglys įkaito, užsidedam groteles, pasiruošim faršo įdarą. Taip, ir dedam keptuvę. Pilam šiek tiek aliejaus, duosim jam įkaisti. Aliejus įkaito, taigi pirmiausia apsikepsim svogūną. Kepsim, kol pasidarys permatomas. Taigi svogūnėliai lengvai apkepė, sudedam morkas. Ir maišydami dar apkepam. Taigi svogūnai su morkom gražiai apkepė, dedam baklažaną ir grybukus. Taip, mūsų daržovės su grybais kepam, dedam maltų juodų pipirų, druskytės, kad paleistų sultis. Maišydami dar kepam. Taigi daržovės su grybais apkepė, dedam faršą. Taigi mūsų faršas su daržovėm kepa, atėjo laikas suberti česnakus ir jalapeną. Dar pamaišydami kepam. Kągi, mūsų įdaras kepa apie 10-15 minučių. Dabar mes įspausim apie 2 valgomosius šaukštus pomidorų pastos
ir supilam 2 skardinės trintų pomidorų. Viską maišysim ir troškinsim apie 20 minučių. Bičiuliai, dėkoju, kad prenumeruojat mano YouTube kanalą. Kas to dar nepadarėt, galit padaryti tai dabar. Nuoroda po video. Na, o mes judam toliau. Mūsų įdaras kepa 10 minučių. Dar įdėsim itališkų žolelių. Apie 1,5 arbatinio šaukštelio, bus labai geras aromatas. Taip. Ir išmaišę kepsim dar 10 minučių. Per tą laiką pasidarysim sūrio įdarą. Taigi, o dabar pasidarysim 3 sūrių įdarą. Pradėsim nuo mocarelos, mes ją susipjaustysim kubeliais. Taigi, mocarelą mes susipjaustėm kubeliais, dabar ant viršaus užberiam parmezano sūrį ir išmaišysim, kad mocarela apliptų. Štai taip. Taigi, susimušiau porą kiaušinių, juos šiek tiek praplakam. Dedam rikotos sūrį. Ir permaišom. Taigi, rikotą su kiaušiniu išmaišėm, beriam žiupsnelį druskos. Ir dedam apie 2/3 mūsų sūrio mišinio. Trečdalį pasiliekam, jisai bus ant lazanijos viršaus. Ir išmaišom. Dedam smulkintą baziliką. Ir vėl viską gerai išmaišom. Kągi, bičiuliai, vos nepamiršau vieno svarbiausių ingredientų. Taigi dar reikia įdėti itališkų žolelių mišinio. Taigi beriam apie arbatinį šaukštelį. Ir dar sykį gerai viską permaišom. Kągi, mūsų įdarai abudu paruošti. Dabar pradėsim formuoti mūsų lazaniją. Lazanijai kepti naudosiu štai tokį špižinį indą. Pradedam formuoti. Taigi, pirmiausia imam mėsos įdarą ir dedam sluoksnį ant dugno ir išsklaidom. Na, o dabar dėliojam makaronų lakštus. Toliau vėl dedam faršo įdarą. Vėl dėliojam sluoksnį makaronų. Dabar dėliosim sluoksnį sūrio. Sūrį sudėjau, dabar gražiai išskirstom. Vėlgi dėliojam makaronų lakštus. Ir sudedam paskutinį sluoksnį faršą. Taigi, ant viršaus sudėjau mocarelos ir parmezano miksą, kurį mes prieš tai atidėjom. Dedam mūsų lazaniją į grilių. Kepant pirmas 20 minučių, lazaniją mes uždengsim foliją. Paskui paskrudinsim viršų. Ir uždengiam. Laukiam 20 minučių. Temperatūra beje 180 laipsnių. Taigi, bičiuliai, temperatūra 180, praėjo 20 minučių. Dabar žiūrim, kas mums gaunas, nuimsim foliją. Viskas gražiai kepa. Dabar duosim paskrust viršui dar apie 20 minučių ir mūsų patiekalas bus paruoštas. Taigi, draugai, praėjo dar 20 minučių, mūsų lazanija jau iškepė, žiūrim, štai taip jinai atrodo, beliko ją
paserviruoti. Taigi kviečiu žiūrėti. Kągi bičiuliai, toks patiekalas gavosi šį kartą. Ačiū visiems, kad žiūrėjot. Su jums buvo Leonas. Pasimatysim kitam video. Ate.